Pabaigėm su sureliu sukrauti serą į keblą. Įdėtas variklis, viskas prisukta, įdėtas užšinimas visas, užpildytas skysčiais, užpilta tepalo, surinktas visas interkuleris su inteiku, pajungtas kuras. Jau buvau prasukęs ant starterio, sukėliau tepalo slėgį ir susukau žvakės su bobinom. Tai viskas ok. Dabar liko tik tai supilti tepalą į dėžę ir pabaigt krautą kumą. Ir tada šildyt, birbint daryt apkatkę ir žiūrėt, ar toliau viskas zibės ar ne. Vienintelis minusas yra tas, kad sandwich plate'as yra netinkama šitam varikliui, kita nėra daug greitų metų. Tai dabar tiesiog be gaugo apkatkė bus daroma. Tepalo patogiausiai dėžę supilti yra per shifterio skylę. Aišku, sunkiai matosi. Ir dar vieną ranką darant, tai garantuotai apsipilsiu. Tepalas supiltas. Shifteris į dėžę, opa. Dabar reikia žiedelį ten uždė. Apsauginė guma. Plastikinė apdaila uždėta su nismo lipduku. Ir tada yra šitas keistas didelis dildo shifteris. Nu, jis nėra mano pats mėgstamiausias daiktas, nu, bet minišai jisai patinka, tai tai gal būna. Šviežė dėžė uždėta tuo pačiu. Nu, ku, atrodo smuk viskas. Dar vienas geras ir pravartus Nissano modas, tai yra naudoti papildomą 40 amperų išorinę relę kūro pompos valdymui kartu su išoriniu papildomu 20 amperų saugikliu, nes pompa yra Valboro 255 LPH. Nu va, viskas sujungta, slėpta ir vienintelis dalykas, kuris liko, tai ai, apšudinai gaunasi priešiniam. Nu, bet maždaug. Done. Kuriau, sušildžiau, dabar degimo kampą reikia pasipirėti. Jisai to nebūsų, to, ten stopi. Taip žodžiu, viskas kūt, uždėt kapotą ir važiuot pasivažinėt. Ir mano mėgstamiausias dalykas pabaigai, tai klausytis kiek laiko guolinis turbakas sukasi užgesintai mašinai.